Labas rytas. Pirmadienis. Pirmadienis prasidėjo maždaug taip. Bus gerai, ne? Jo. Tas čia. Bam. Bus dobra. Taip pats įsižiebęs. O sakei, nesigaus. Kiek nervų kainavo. Čia kurva šablonus dariau. Ir tai dar man biški yra dar to reikalų, žinai. Nes reikia įleisti to galiuką vamzdį. Man pritvirtinimą būtent to galo. Reikia sugalvoti kažkaip. Bet prieš pirmadienį buvo ir savaitgalis. Jis atrodė... O! Rusnė, mylimiausia Nemuno dukra. Apžiūrėjome seną techniką. Nenulūš? Ne, nenulūš. 1, 2, 3 darysim norimą, 1, 2, 3. Bilietą turi? Ką? Bilietą. Reik bilieto? Ne, taip, autobusas. Taip pat aplankėme Aitvarų festivalį prie jūros. Kur žiūri? Žiūriu paklodę, kaip išskrido. Ir už gerus darbus lokius apdovanojame lokiu. Sveikas, Loki. Einam pas Lokį. Eik. Loki stovi, laukia. Ką? Čia sakė tau. Kas? Eglė. O čia tai galva. Dėkui. O dabar grįžkime į pirmadienio rytą ir pradėkime darbus. Vakare mane visada surasi čia, kur renkasi gatvių gruboniais. Šaltais viščiais, negailestingais veidais, judesiais abejingais. Atsargiai, jie pavojingi, nes niekada nežinai, kuo baigsis tai, kas pavadinta. Oficialiai, Gatviros Borgės aikštelėje. Legaliai pavargai, šitą žodį sugalvoja bailiai. Ble, kodėl toks sunkus gavosi? Kvailai, besišypsantis mamyčių vaikai. Taip ne jiems visą tai, taip jie nesugeba jausti. Koks kartais malonus yra skausmas. Ypač svetimas, kai bangas valdai, privalai būt greitesnis už kulką. Iššok ir bausk. Biški per aukštas tas stalas. Nu, teks stovint viską daryti. Įrodė prie aliam žaidime, kuriame kitais vaikais. Už vietą pasaulio ir karaliauja jame. Puikiai. Gal biški arčiau, kad matytumėt. Pradėkime. Dar kart laba diena visiems. Pamenate, prieš metus, gal ir daugiau, sukūriau vieną komplektą motoremai, Softailui M8. Ir sakiau, kad sertifikuos visas detalės ir jos turės vokiškus tiūvus. Tai va, pagaliau atėjo tas laikas, vokiški tiūvai yra. Tai dar kartą tą progą pristatau detalės.
Pirmoji detalė – priekinis sparnas Softailui. Slimui, Heritage'ui. Čia viduj turės lipduką tokį gražų. Antroji detalė – činas, plūgas su laikikliais numatytais. Irgi su lipduku ženkliuku motoremos. Turės visus reikalingus dokumentus praeiti technikinę be problemų. Galinis sparnas. Visiems Softailam M8. Nu, išskyrus Fatboyų breakautą, bet bus ir jiems. Tuoj bus ir jiems. Irgi su ženkliuku. Irgi su sertifikatu TÜV. Tai prie to pačio. Į komplektą įeis ir sėdynės padas. Tadadadam. Ir jeigu pamenate, bus galimybė gauti ir sėdynės padą ir antram žmogui sėdėti. Dar po kokio mėnesio bus galimybė įsigyti jau pasiūtas sėdynės visam šitam komplektui. Tai tada dabar tiek. Dar truputį grįžau, į komplektą dar įeis ir laikikliai sėdynės. Šitas dedasi ant rėmo, šitas sukasi štai čia. Tai aš dabar su visu savo nauju stalu grįžtu atgal. Atgal grįžau, bet jaučiuosi taip, kad negrįžau, lyg lauke sėdėčiau. Palaukit truputį, turiu reikalų. Blet, vyrai, zaibali, nahu, užpisot, kiek galima, dirbkit naktim. Negaliu, čia man susikaupt reikia. Tai parazitai. Kai aš nusprendžiau pailsėti, tai ir jie nusprendė pailsėti. Šiandien nesikeikiam. Nekeiksmažodžių diena. Nu, bet tu taip pataikiai. Aš įeidamas, tiksliau įėjęs, norėjau pasakyti, vyrai, davai paprikolinam. Be šansų, ne šiandien. Bet jau tu prikolini. Tu jau prikolini. Rimtis, seneliai, rimtis. Ko ieškai? Lygių. Aš žinau, kad Žilvis paėmė, bet nematau, kur jis padėjęs. Ir vėl. Kai Žilvis atsiranda, taip viskas dingsta čia pas mus. Tai reiškia, du dalykai vienu kartu būti negali. Ir Žilvis, ir viskas. Žilvis. Žilvis išsinešė ir vėl išsinešė. Nu, bet čia kai bus gražu. Gal. Jau tokį slotną spalvą. Blatna. Blatna. Jo, blatniakas. O tu kaip čia gražiai darai? Patikrinkime, ar pirminėje stadijoje neįvyko klaidų. Harley Davidson. Gerai. Čia. Kur trumpuoja? Čia. Čia gerai. Ir sugalvojau. O sugalvojęs apsisprendžiau. Nuo šiol bandysiu dirbti
prie stalo visiškai tuščio. Tai reiškia, kad ant stalo nebus nereikalingų daiktų, o tik tai, ko reikia dirbti su kompiuteriu. Tai reiškia klaviatūra, pelė, monitorius, na ir telefonas, nes kartais telefono irgi prireikia. Taip pat atsikračiau visų nereikalingų dalykų. Ne visų, bet beveik visų. Atsikratęs, pamačiau. Atsikratęs, priėmiau dar vieną sprendimą. Aišku, neturėjau kur dingti, čia taip ir turėjo būti. Grįžtam prie... Pamiršau pavadinimą. Grįžtam prie... Brutiful. Štai taip. Ir šiuo metu tai yra vienintelis projektas. Greičiausiai labai daug kas keisis, gal net viskas, nes dirbdamas su kitu varaudu daug išmokau, daug sužinojau, todėl bus viską daug lengviau pritaikyti čia. Tai nieko nelaukęs ir pradėsiu. Pradėsiu nuo brėžinio. Prieš tai turėjau šūdiną brėžinį, dabar turiu gerą, tinkamą šitam darbui. Tai reikia susitvarkyti brėžinį, reiškia, iš pradžių. Atverskime naują lapą ir viską pradėkime iš pradžių. Vat štai, visiškai, absoliučiai, viską iš pradžių. Bet negi jūs tikrai patikėjote, kad iš karto užsiimsiu darbais. Ne, reikia dar iš pradžių šūdais užsiimti visokiais. Tai vat padarysiu, tiksliau, gal reikia sakyti taip, darytojas padarė štai tokį padarymą. Aš padariau štai tokį padarymą. Ir padarysiu taip, kad taip stovėtų. Kol kas nestovi. Na, dabar gal ir stovės. Bet biškį truputį palaukime, tegul atšąla. Ir tada patikrinsime, kaip daryti daiktai gali stovėti. O kol šąla, kad galėtų stovėti, einam pasižiūrėti, ką kiti veikia. Kol nepabėgo, sakė, nebegrįš į namus. Visi už vieną, vienas už visus. Emigravo abu, nemačiau tos metus. Pridėti savo ranką prie širdies Harley Davidson ir pavyko. Na, štai ir gero stovėjimo pavyzdys. Tadadadam. Ir jūs, mieli žiūrėtojai, perduodu jums žinutę, kad darytojas sakė, kad gali bet kam padaryti bet ką. Tai turėkit omenyse. Bet aišku, reiks labai daug pinigų. Bet pinigų jūs turit. Jeigu žiūrit, reiškia nedirbat. O nedirba tie, kas turi pinigų. Tadadadam. Ir esant... Ir esant susiklosčiusiai tokiai situacijai, o situacija susiklostė taip, besiklostydama susiklostė iki penktadienio. Tai viskas žodžiu suklostyta, penktadienis. Tai reiškiasi, kad tariu jums iki kitos savaitės. Kitą savaitę kėpsime į... Vėl pamiršau. Į Brutiful motociklą.